Primeiro da Batriz, do Poikos, Poikos de Imas. Kalilovic, Sertar, Karta, Esmerchou. Já, Lopeta su Kalilovic, mimo dar vieną kamelį ir dar du Bosnio taškai. Vienas prieš vieną žaidžia Kalilovic prieš Vaitekoną ir dar du Bosnio taškai. Ir dar vienas Kalilovic dėjimas. Aikštėje pas Dukus, Kalilovic. Kalilovic šis metą ir dar du Bosnio taškai. Tai jau aštuntasis Kalikėno taškas ir vėl 15 taškų dabar Miroliamas Kalilovic. NBA dienos čia jau prasideda.